Tai tie, kur Utenos krašto žmonės pastatė nuotaikingą vaidinimą 19 amžiaus Utenos Valsčiaus turgus, kuriame atkūrė autentišką turgaus dvasią, to meto papročius, charakteringus žmonių paveikslus ir buities vaizdelius. Gal užsukime į turgų? Keliasdešimties entuziastingų aktorių, įvairių profesijų žmonių, susibūrusių į trakto teatrą dėka atgijo senasis Utenos Valsčiaus turgus. Persikėlė į praeitį, žiūrovai išvydo autentišką 19 amžiaus turgų. Idėja sukurti tokį vaidinimą paskatino vietos kraštotyrininkų surinkta medžiaga žmonių prisiminimai. Žmonės geranoriškai nešė visus senovinius daiktus, ko mums reikėjo. Iš kaimų suvežė vežimus, pakinktus, arkliukus, vištytes, kiaušinius kaimiškus. Tiesiog labai gera dvasia. Vaidinime aukštaitišką tarmę kalbantys aktoriai atkūrė ketvirtadieniais vykusio turgaus vaizdą. Čia klestėjo prekyba muilu, skaromis, malkomis, įvairiausiais maisto produktais. Ir kiekvienas prekiautojas stengdavosi parduoti kuo brangiau. Prašom, pas mane pats gardusis cukriukas iš Stambulo. Ir suprantat, jisai labai saldus. Ir aš jums pademonstruos, kaip jisai gražiai padalinamas. Vo, kaladėlė, taip, vienas mirksnis ir dvi dalys padalina. Partneriai ir partneriai. Op! Baltas vištas rublis, juodas vištas 2 rubliai. Ir dar kiaušinis tai 4 rublių. Kiaušinis jau 10 rublių kainuos. Brungus kiaušinis. Auksiniai kiaušiniai. Jeigu išperės, paskui va parsinešus, tai pažiūrėkit, jau gausis jo višta, o paskui pilnas. Ir dar gramofonų parduodu. Turgaus prižiūrėtojai stebėdavo, kad nei vienas prekiautojas neprasmuktų neužsimokėjęs. Man čionais, kad nebūtų nei viena. Gražiausiagi, mataigi čionais. O ką reikia sumokėti? Sumaku sumokėti reikia 3 kapeikas vietiniam, a kas iš visą kitą, tai akmenį. Grindinį našpitolės klosmą. Anot režisierės, turgus būdavo pagrindinė giminių artimųjų susitikimo vieta. Čia megzdavosi pažintys, būdavo platinama uždrausta spauda, rengiamos loterijos. Šitos palyvanos pakavotas auksa žedelis, enkišta runkų, laukia jūsų dailių pirštelių šitą padynę. Prašom, panitėlą. Kogi čia atvykome, ko? Pirkti, pasigražėti, paragauti košės. Teatralizuotas vaidinimas parodytas per Molio Kermošiaus šventę Leliūnuose, pasak rengėjų įžanga į tradicinius renginius apie Utenos krašto paveldą. Aš galėčiau dar palinkėti, kad visi turgelyje būtų tokie linksmi kaip aš. Jeigu bus visi linksmi, tai bus turgelis, super gut.